Ar dažnai jaučiate galvos skausmus ir nežinote, į ką ir kur kreiptis? Turim jums gerų žinių šiandien. Nuostabu, Santaros klinikose visai neseniai, tiesiog, bet ką tik, Liepos mėnesį, Liepos pirmą, pradėjo dirbti ir atsirado nauja vieta, kurioje mūsų specialistai pasiruošę jums padėti. Taigi pristatome jums galvos skausmų kabinetą ir jame dirbsiančius ir jau dirbančius gydytojus neurologus Juliją Valančienę ir Saulių Andriuškevičių. O šiandieninėje mūsų Santaros klinikų transliacijoje būtent aptarsime, pristatysime ne tik galvos skausmų kabinetą, bet ir aptarsime galvos skausmų priežastis, diagnostiką ir gydymo metodus. Mūsų neurologai Julija ir Saulius pasidalins savo žiniomis apie tai, kaip atpažinti skirtingus galvos skausmo tipus. Na ir žinoma, kada ir kur kreiptis, į kokią gydytoją, bei kokios yra veiksmingiausios gydymo strategijos. Tai, mėly kolegos, trumpai papasakokite, aš įsivaizduoju, kadangi ką tik pradėjo veikti tas kabinetas, jūs dirbate šviežutėliai, dar šviežiai pradėjo dirbti. Kodėl atsirado Santaros klinikose toks naujas padalinys galvos skausmo kabinetas ir kas jame dirba? Ar tik jų du? Na, galvos skausmai visų pirma yra viena dažniausių turbūt problemų, su kuriomis susiduria gydytojai neurologai ambulatorinėme darbe. Dėl to labai džiaugiamės, kad pagaliau jau pradėjo veikti Santaros klinikose galvos skausmų kabinetas, kur pacientai turės galimybę gauti specializuotą pagalbą. Tą kabinetą atstovaujame mes su Julija, tačiau teikiamos paslaugos neapsiribos mūsų pavienėmis konsultacijomis. Tai yra universitetinė ligoninė, todėl kaip ir turėtų būti, sunkesni, sudėtingesni atvejai bus aptariami su kitais patyrusiais galvos skausmo specialistais, docente Kristina Riliškienė, profesoriumi Jatužiu. Pacientams bus siūloma multidisciplininė pagalba bendradarbiaujant su gydytojais reabilitologais, neurochirurgais, skausmo medicinos centro specialistais. Tai tikrai tikimės, kad bus didžiulė nauda tiek pacientams, tiek ir mūsų kolegoms, kurie galbūt rečiau susiduria su galvos ir veido skausmų patologijomis. Tai tikrai bus galima siūsti, pakonsultuosim, padėsim, kuo galėsim. O kokie yra pagrindiniai galvos skausmo tipai? Daugelis suplaka, man tokie migreniniai skausmai, man tokia migrena ir tai yra vienas ir tas pats, ar jų yra daugiau tų galvos skausmų tipų? Na, bendru požiūriu galvos skausmai gali būti skirstomi į pirminius ir antrinius. Tai pirminiu atveju jie pasireiškia kaip pagrindinė liga, tai yra nėra kitos lygos ar būklės pasekmė. Pavyzdys būtų migrena, įtampos tipo galvos skausmai, taip pat klasterinis galvos skausmas. Na, o kalbant apie antrinius galvos skausmus, šie jau atsiranda kitų lygų ar būklių fone. Gali pasireikšti esant aukštam kraujo spaudimui, po galvos traumų, sergant kaklinės stuburo dalies patologijomis, retesniais atvejais, sergant onkologinėmis ligomis ar galvos smegenų kraujotakos sutrikimais. O dėl kurių iš šitų išvardintų dažniausiai kreipiasi jūs pacientai? Statistiškai dažniausiai sutinkami galvos skausmo sindromai, na bent jau ambulatorinėje grandyje, tai yra įtampos tipo galvos skausmas ir migrena. Visgi klinikinėje praktikoje dažniausiai tenka susidurti su migrena sergančiais pacientais. Ir tas pasiskirstimas yra dėl to, kad įtampos tipo galvos skausmas visi esame jį patyrę bent kartą gyvenime. Jis yra lengvo, kartais vidutinio intensyvumo skausmas, dažniausiai be reikšmingų lydimųjų reiškinių. Ir gana neblogai, sėkmingai gydomas nesteroidiniais priešuždegiminiais vaistais. Todėl pacientai netaip skuba kreiptis į gydytoją, tuo tarpu migrena yra gerokai intensyvesnis, sunkesnis galvos skausmas, lydimas šviesos baimės, pykinimo, vėmimo, sutrikdantis kasdienę veiklą, tikrai netaip paprastai gydomas analgetikais.
Ir būtent tas simptomatikos rimtumas ir dažnai kelia nerimą pacientams, todėl paskatina anksčiau kreiptis neurologo konsultacijai. O kai mes skundžiamės galvos skausmais, kartais pacientai sako, kad ai, nurašo tą galvos skausmą, siūlo pakentėti arba neišsidirbinėti. O kokiais atvejais jūsų manimų vis tik verta dar pakentėti, o kokiais atvejais vis tik reikėtų kreiptis į gydytojus? Tai, kaip Saulius minėjo, iš esmės labai svarbu yra atskirti pirminius galvos skausmus nuo antrinių galvos skausmų, nes po antriniais galvos skausmais slypi kitos patologijos, kurias iš tikrųjų yra svarbu gydyti ir jų nepraleisti. Taip pat yra išskiriamos, nu, vadinamos raudonos vėliavėlės, tai yra galvos skausmai, kurie gali būti pavojingi ir kurių atveju reikėtų, na, skubesnio ištyrimo. Tai sakykime, jeigu kartu su galvos skausmu būna sisteminiai reiškiniai, kaip karščiavimas, svorio kritimas, jeigu yra onkologinės ligos, imunosupresinės būklės, jeigu yra neurologiniai simptomai, kažkokie galūnių parezė, koordinacijos sutrikimas, trūkuliai sąmonės sutrikimas. Jeigu galvos skausmas prasideda staiga ir yra labai didelio intensyvumo ir jeigu žmonės tiek būdina kaip blogiausia gyvenime jūs tą galvos skausmą, taip pat jeigu pirmą kartą galvos skausmas prasideda vyresnio amžiaus žmonėm, jeigu atsiranda pirmą kartą nėštumo metu, jeigu galvos skausmo pobūdis kinta, jeigu jis progresuoja dinamiko, tai iš esmės yra, kaip minėjau, tokios raudonos vėliavėlės, kurio atveju jau reikėtų tokio skubesnio ištyrimo. Kitais atvejais, tai na, reikėtų kreiptis tada, kai iš esmės na, jau sunku susitvarkyti su galvos skausmu, čia kalbant apie pirminius galvos skausmus, kurių dažniausiai įtampos tipo migrena, kada iš esmės jie kartojasi ir žmogus tiesiog nori, na, sužinoti, patikslinti diagnozę, tai pirmiausia reikėtų, žinoma, kreiptis pas šeimos gydytoją. Šeimos gydytojas įvertina būklę, įvertina tą galvos skausmą ir tuomet nukreipia neurologų tolimesniam ištyrimui. O kas sukelia migreną? Taip, tai čia yra toksai neišsenkantis klausimas. Iš tikrųjų yra daug atlikta ir daug vis dar atliekama tyrimų šią temą. Kas vis tik yra tas priežastinis pačios migrenos kaip ligos veiksnys. Tai iš esmės šiuo metu išskiriami tik rizikos veiksniai. Tai vadinasi, nėra konkretaus faktoriaus, konkrečios priežasties, kuri sukeltų migreną. Dėl to būtent migrena ir yra priskiriama pirminiams galvos skausmams, tai yra, na, sakykime, į nežinoma konkreti priežastis. Bet tikrai yra aišku, kad genetinė predispozicija turi įtakos, tai dėl to iš esmės klausiant, renkant anamnezę pacientų, tikrai dažnai paminėjo, kažkas iš šeimos taip pat turi migreną. Taip pat yra žinoma, kad migrena yra dažnesnė moterims, yra lytinių hormonų įtaka galvos skausmams, konkrečiai migrenai. Tai va, tai, na, žinoma, tokie žinomi predispoziciniai veiksniai, bet tai nėra vienintelė priežastis. Tai yra šių veiksnių kombinacija. Dabar, kalbant apie pačius migrenos priepolius, tai tų provokatorių, vadinamų trigerių, yra tikrai labai daug ir įvairių. Ir jie yra ganėtinai individualūs. Tai yra, kiekvienam pacientui gali būti specifiniai trigeriai tų galvos skausmų priepuolių. Tai, sakykime, tokie patys dažniausiai, tai būtų įtampa, stresas, neišsimiegojimas. Taip pat labai svarbu pabrėžti ne tik miego trukmę, bet ir miego režimą. Tai, pavyzdžiui, išėjimas iš įprasto režimo gali provokuoti galvos skausmus. Tai dažnai būna tokie vadinami netgi savaitgaliniai galvos skausmai, tada iš esmės žmogus įpratęs keltis darbo dienoms, sakykime, 7 valandą ir tada savaitgalį išsimiega iki 10-11 ir tada turi stiprų migrenos priepuolį. Tai čia, vat, sakykime, tas režimas yra labai, labai svarbu. Su mityba yra daug, sakykime,
daug pasvarstymų, daug kontroversijų, kad kurie produktai galimai provokuotų migreninius galvos skausmus, tai išskiriama šokoladas, sūris ir panašiai, bet vėlgi čia yra kontroversijos šitoj temoje ir manoma, kad prieš galvos skausmą migreninį iki 2 parų gali būti toks vadinamas prodromas, kada gali būti toksai neįprastas alkis, alkio padidėjimas ir norėjimas kažko saldaus, skanaus, tai galbūt žmogus tiesiog prieš priepuolį daugiau valgo šokolado, sakykime, ir panašiai, ir tiesiog, na, viskas suverčia kaltę būtent į tuos maisto produktus, nors iš esmės tai jau buvo jo migreninio priepuolio kaip ir pradžia. Tai va, taip pat nepavalgymas laiku, tai yra alkis gali provokuoti, hormoniniai sviravimai taip pat turi įtakos, hormoninė kontracepcija gali taip pat provokuoti galvos skausmus migreninius, taip, rūkimas, na, žodžiu, daug įvairiausių faktorių, bet jie, kaip sakiau, yra ganėtinai individualūs, todėl kiekvienas pacientas turėtų atkreipti dėmesį į juos ir, na, panagrinėti, kas galimai jam asmeniškai provokuotų tuos galvos skausmus ir privengti tų provokuojančių veiksnių. Kaip tik jūs paminėjote, kad moterims dažniau pasireiškia, tos moteris ir vėl, moterims dažniau pasireiškintis migreniniai skausmai, tai ten ir dėl hormoninių, ten, mes, kai sakome, PMS metu arba ten kažkokie tai sutrikimai galbūt, kai menstruaciniai sutrikimai yra ar ne. O ar visiems vis tik, nu, ar visiems ta migrena pasireiškia vienodai? Migrenos yra ne vienas tipas. Dažniausiai, žinoma, pasitaiko vadinama migrena be auros, kai dominuoja tiesiog tipinis migrenos galvos skausmas. Kai kuriems pacientams prieš atsirandant galvos skausmui jaučiamas mirgėjimas akise, regos sutrikimas, tirpimas veide ar galūnėse. Tai yra vadinama migrena su aura. Kitiems pacientams galvos skausmą lydi galvos svaigimas, nestabilumo pojūtis. Lėtinės migrenos atveju galvos skausmas jaučiamas 15 ir daugiau dienų per mėnesį. Žodžiu, nors ir ta skausmo charakteristika tarp tipų išlieka gana panaši, tiek dažnis, tiek lydimieji reiškiniai gali būti labai įvairūs. O kaip jūs diagnozuojate migreną arba kitus galvos skausmus? Kaip vyksta? Nes jūs vis minėjote, diagnozuoti reikia, diagnozuoti. Kaip? Migrena ir daugelis kitų galvos skausmų, ypač kalbant apie pirminius galvos skausmus, pagrindė yra diagnozuojami remiantis tarptautiniais klinikiniais diagnostiniais kriterijais. Ką tai reiškia? Tai konsultacijos metu renkama ligos anamnezė, informacija apie galvos skausmo intensyvumą, jo pobūdį, dažnį, lydinčius reiškinius, galimus provokacinius veiksnius ir remiantis tą informaciją galima suformuluoti, daugeliu atveju galima suformuluoti galvos skausmo diagnozę ir paskirti pradinį gydymą. Kai kuriems pacientams papildomai yra atliekami ir tam tikri kraujo tyrimai, galvos kompiuterinė tomografija ar magnetinis rezonansas. Tai šie tyrimai, šių tyrimų tikslas yra atmesti kitas ligas, kurios gali būti antrinių galvos skausmų priežastimi. Pirminių galvos skausmų atveju dažnai tie tyrimai nėra informatyvūs ir čia yra gana dažnai sutinkamas mitas, kad magnetinis rezonansas gali parodyti, ar sergama migrena ar ne. Tai būtų gerai, tačiau tai nėra tiesa. O jeigu, pavyzdžiui, žmogus sako, aš išbandžiau viską, jau visas priemonės, tai ar jūs vis tik patarėte jam kreiptis į specialistą? Aš manau, kad tokie pacientai nelabai egzistuoja. Tikrai būtų labai sunku išbandyti visas gydymo taktikas, visus medikamentus ar jų derinius. Paprastai tie pacientai, sakantis, kad yra išbandę viską, tai yra pacientai, kurie buvo konsultuoti prieš 5 ar 10 metų, buvo bandyti keletą vaistų, jie buvo neveiksmingi, na ir susitaikė su savo likimu, kad kartas nuo karto
ateis tas galvos skausmas ir jį tiesiog reikės prakentėti, gulint lovoj, esant nedarbingam ir vartojant vaistus didelėmis dozėmis, kurios neduoda efekto, tai nėra labai teisingas požiūris. Per pastaruosius keletą metų galvos skausmų, ypač migrenos gydimas gerokai patobulėjo, atsirado naujų vaistų tiek priepuolių, tiek prevencijos gydimui, todėl tokiems pacientams tikrai rekomenduojame apsilankyti konsultacijai, manau, turėtume ką naujo pasiūlyti, be to dar gal kartą pasikartosiu, kad čia turbūt bus vienintelė vieta Lietuvoje, kur pacientai galės gauti multidisciplininę pagalbą, dalyvaujant ir kitiems gydytojams, neurologams ir kitų specialybių gydytojams, siekiant parinkti na, tą tinkamiausią, veiksmingiausią gydymą konkrečiam pacientui. Ir dar gal pridėčiau, kad iš esmės tų klinikinių tyrimų su naujais vaistais jų vis vyksta, ir tai yra jų vis daugėja. Tai iš esmės jau šiuo metu turim tikrai nemažai pasirinkimo gydymo, bet ateityje jo dar vis daugės, ta prasme, to pasirinkimo gydymo, tai tikrai verta kreiptis ir verta nenuleisti rankų. Ir dar galbūt jūs vat, užsiminėte apie klinikinius tyrimus, gal jūs galėtumėt nuraminti žmonės, kurie į klinikinius tyrimus žiūri kaip į bandomuosius triušius, teko girdėti, kad ai, čia tie klinikiniai tyrimai ant mūsų pasibandys kaip ant triušiukų. Tai kas yra tie klinikiniai tyrimai ir kuo tai yra naudinga pacientui pačiam? Prašau. Taip, tai klinikiniai tyrimai yra būtini tam, kad vaistas patektų į rinką iš esmės, tai čia yra na, neišvengiamas procesas. Tai aišku, svarbu yra mokslu ir tai, kad na, tobulėtų, kalbant apie galvos skausmus, tai kad tobulėtų gydimas, atsirastų daugiau galimybių, tai čia kalbant apie patį mokslą. Kalbant apie naudą pacientui, tai sakykime, na, dažniausiai trečios fazės klinikiniai tyrimai yra atliekami ne visais atvejais, bet dažnai kartus lyginant su placebo, tai yra nebūtinai skiriama ta veiklioji medžiaga, tai tiesioginės naudos pacientas gali kaip ir negauti iš to vaisto, bet nauda būna ta, kad jis gauna gerokai išsamesnę priežiūrą, nuolatinę priežiūrą, tyrimus, kurie yra kartojami reguliariai ir panašiai, nu, tai sakykime, gauna ženkliai daugiau pagalbos ir tokio prie jo dėmesio. Ir aš gal tik tai papildyčiau, kad na, svarbu pabrėžti, kad visi tie tyrimai atliekami remiantis labai griežtais įstatymais, užtikrinant maksimalų saugumą tiek pacientų sveikatai, tiek pacientų asmeniniams duomenims, todėl tikrai nėra prasmės bijoti dalyvauti tuose tyrimuose, na, nauda šiuo atveju būna abipusė. Ir tai savanoriškas dalykas, vėlgi tai niekas tikrai nėra prievartos tame, tikrai būna pacientų, kurie patys nori ir tikrai su mielu noru prisijungia prie klinikinių tyrimų. Tai jeigu bus kokių klinikinių tyrimų, mes skelbsim, žinoma. Būtinai. O grįžkime tada prie galvos skausmų ir ar yra kokių galvos skausmų komplikacijų, dėl kurių jau reikėtų sunerimti, nes teko girdėti iš močiučių, kad nuo galvos skausmo nemirštama, pakentiesi ir praeis. Tai galbūt vis tik ne visai tai yra tiesa. Taip, tai iš esmės vėlgi paminėsiu apie tuos antrinius galvos skausmus, ką svarbu suprasti, kad antriniai galvos skausmai, kai yra po galvos skausmai slypinti kita patologija, tai žinoma, jos negydymas gali tikrai sukelti daug net ir gyvybei grėsmingų komplikacijų. Tai kai kalbam apie galvos skausmą dėl kraujagyslinės patologijos, dėl meningito, dėl onkologijos ir panašiai, tai čia jau kas liečia antrinius galvos skausmus. Kas liečia pirminius galvos skausmus, migreną, įtampos tipo galvos skausmą, tai pirmiausia, didžiausia komplikacija tai yra iš esmės gyvenimo kokybės suprastėjimas ir ką tikrai norėčiau pabrėžti, kad tai yra iš esmės našta visai visuomeniai, ekonominė našta, dėl ko? Dėl to, kad migrenai iš esmės serga dažniausiai darbingi žmonės. Priepuoliai, migrenos priepuoliai paprastai būna labai sunkus ir vienas yra iš kriterijų, netgi diagnostinių kriterijų migrenos, kad turi būti kasdienės veiklos ribojimų. Ką tai reiškia? Vadinasi, iš esmės, migrenos priepuolio metu žmogus yra nedarbingas.
praktikoje, ką daro žmonės migrenos priepolio metu, tai arba ima nedarbingumą, arba na, iš paskutinių jėgų eina į darbą, bet iš esmės to darbo našumas būna na, tikrai ženkliai sumažėjęs. Tai iš esmės tikrai na, galima taip išvesti ir ekonominę naštą visuomeniai. Kartu, aišku, atsiranda ir socialinės problemos, kad žmogus negali migrenos priepolių metu leisti laiką su draugais, su šeima ir panašiai, kas irgi galbūt nėra taip akcentuojama, bet tai yra tikrai labai svarbu. Šeimai, taip pat šeimos nariams yra sunku tiesiog užsimti būtiniais dalykais ir panašiai. Ir dar vis egzistuoja šitoj vietoj visuomeniai stigma, iš tikrųjų dažnai migrena laikoma kaip, na, sakykime, įprastas galvos skausmas ir netgi laikoma tokia pasidangstymo priemonė, kad maždaug, nu, čia nenori kažkur eiti, nenori dirbti, tai dėl to sako, kad yra galvos skausmas. Bet tikrai svarbu tą suprasti, kad migreninis galvos skausmas yra tikrai labai stiprus, būna ir su pykinimu, būna ir su daugybiniais vėmimais ir panašiai, tai iš tikrųjų žmogus yra absoliučiai nedarbingas tuo metu. Tai va toj vietoj norisi tikrai pabrėžti ir norėtųsi visuomenės ir darbdavių supratingumo migrenas sergantiems pacientams. Ir aišku, kadangi, kaip minėjau, nukenčia ir darbas, ir socialinis gyvenimas, tai gali nukentėti kartu ir psichoemocinė būklė, atsiras nerimas, depresija, kas savaime vėlgi gali paskatinti galvos skausmus ir na, toks užburtas ratas įvyksta. Taip pat, jeigu priepoliai yra labai dažni, jeigu yra naudojama daug vaistų nuo skausmo priepoliams, tai taip pat gali išsivystyti tokia komplikacija, vadinama ilgai vartojimų vaistų sukeltas galvos skausmas. Tai čia yra toks paradoksas, kada vaistai, kurie šiaip yra įprastai vartojami nuo skausmo priepoliams, jie patys generuoja galvos skausmus. Tai šitoj vietoj jau būna tikrai labai sudėtingas kompleksinis gydymas pacientų, kada na, tikrai sunku pasakyti, tačiau pagrindinis principas yra mažinti tų vartojimų vaistų skaičių ir kartais netgi prireikia ir toksikologų pagalbos ir sakykim, nu, tokio kompleksinio gydymo. Mhm. O jeigu yra galvos skausmai, kurie retkarčiais pasireiškia, ar juos kreipti dėmesį, ar kreiptis į jūs? Na, sprendimas yra ganėtinai individualus, priklauso kokie tai yra galvos skausmai. Jeigu jie pasireiškia retai, tačiau yra labai intensyvus, trunkantis kelias dienas, reikšmingai sutrikdantis darbingumą ir kasdienę veiklą ir dažniausiai nesėkmingai gydomi turimais vaistais, tuomet reikėtų galbūt apsilankyti konsultacijai, nėra prasmės kankintis, tikrai galima paieškoti tinkamiausio gydymo, kuris padėtų numalšinti net ir tuos retai pasireiškiančius galvos skausmus. Julija jau minėjo, kad migrena gali būti paveldima. O ar migrena gali būti išgydoma? Taip, tai kaip minėjau, migrena yra priskiriama tiem pirminiam galvos skausmam, priežastis nėra iki galo aiški, todėl iš esmės pačios ligos irgi negalima išgydyti. Bet ką galima padaryti, tai iš esmės sukontroliuoti, suvaldyti ligą. Iš esmės gydymo tikslas yra suretinti priepolius, kad jų būtų kiek įmanoma mažiau ir palengvinti pačius priepolius, galvos skausmo intensyvumą, kad priepoliai būtų kuo greičiau numalšinami ir panašiai. Tai iš esmės tikslas gydymo yra sukontroliuoti ligą. O šiaip, kalbant apie pačią migreną, tai su amžiumi priepoliai paprastai retėja ir jų intensyvumas irgi mažėja. Tai galima sakyti tada su liūdesiu, nors ir su viltimi, kad migrena tai yra liga visam gyvenimui. Iš esmės taip. O kokie yra pagrindiniai migrenos arba galvos skausmo gydymo metodai? Yra medikamentinis, turbūt ir nemedikamentinis. Kokios yra galimybės? Jau minėjote, kalbėjote apie klinikinius tyrimus ir galbūt galėtumėte be firminių pavadinimų kažkokiu, tai kad nebūtų reklamos,
tiesiog suteikti tos vilties, kad kaip anksčiau migrena būdavo arba galvos skausmai gydomi ir kaip dabar. Ar yra skirtumas? Taip, tai kaip minėjot, yra, kalbant apie galvos skausmų gydymą, tai aišku, akcentas bus apie migreną, bet tai iš esmės aktualu ir kitiems pirminiams galvos skausmams. Tai yra ir medikamentinis gydymas, ir nemedikamentinis gydymas. Taip pat, kalbant apie medikamentinį gydymą, yra išskiriamas dviejokas gydymas, tai yra pačių priepuolių gydymas, tai iš esmės tada, kada skauda. Ir profilaktinis gydymas, tai iš esmės galvos skausmo dienų skaičiaus mažinimas. Tai yra, kad tie priepuoliai būtų kuo retesni. Kalbant apie priepuolių gydymą, tai yra nespecifinis gydymas, tai visiems gerai žinomi nesteroidiniai vaistai nuo uždegimo, nuo kurių paprastai yra startuojami ir paprastai jau žmonės būna tą išbandę galvos skausmams. Ir taip pat turim specifinį gydymą migrenai, į kurį įeina vaistai skirti konkrečiai gydyti migrenai, tai yra triptanų grupės vaistai ir panašiai. Taip pat turim naujų vaistų, kurie, sakykime, ateina į rinką ir vat, gepantų klasės vaistai, kurie nuo 23 metų rudens jau yra pasiekiami ir Lietuvoje. Toliau kalbant apie profilaktinį gydymą, taip pat yra nespecifinis gydymas ir specifinis gydymas. Tai kalbant apie nespecifinį gydymą, jį įeitų vaistų klasės skirtos kitų ligų gydymui. Tai yra antihipertenziniai vaistai, vaistai nuo epilepsijos, antidepresantai, bet jie iš tikrųjų turi įrodymą, kad veikia ir kaip migrenos profilaktikai. Tada kalbant apie specifinį gydymą, tai jį taip pat turime, tai yra gydymas skirta tik tai migrenai. Tai šiuo metu turime biologinę terapiją, Lietuvoje turime du atstovus, tai yra leidžiami vaistai, įprastai kartą per mėnesį, kurie iš esmės veikia priepuolių retinimui. Taip pat vėlgi mano minėta klasė gepantų, turime jau šią klasę prieinamą Lietuvoje taip pat, na ir žinoma, pakeliui yra irgi nemažai vaistų klasių, kurios tikimasi taip pat pasieksimus. O kalbant apie nemedikamentinį gydymą, noriu pabrėžti, kad jis yra taip pat nemažiau svarbus, tai iš esmės vienas medikamentinis gydymas be gyvenimo būdo pokyčių neveikia. Tai tikrai labai svarbu tą suprasti, kad tai turi būti kombinacija tiek medikamentinio gydymo, jeigu jo reikia, ir nemedikamentinio gydymo, tai yra iš esmės gyvenimo būdo pokyčių. Dabar išskiriant tokius svarbiausius akcentus, ką jau šiek tiek užsiminiau kalbėdama apie priepuolių trigerius, tai labai svarbu suprasti, kad migrenas sergantis pacientai turėtų laikytis režimo visame kame. Tai tiek valgymo režimo, tai vadinasi, turėtų būti reguliari mityba, neturėtų būti alkio ir, aišku, turėtų būti subalansuota mityba, kažkokios specifinės migrenos dietos klinikiniais tyrimais įrodytos nėra, bet, na, iš esmės, tai turėtų būti subalansuota dieta, pakankamas skysčių vartojimas ir panašiai. Tada, kalbant apie miegą, kaip minėjau, labai svarbu, kad būtų pastovus, įskaitant savaitgalius, miego režimas, tai yra žmogus turėtų eiti miegoti ir keltis panašiu metu, aišku, išmiegoti 7-8 valandas. Tada fizinis aktyvumas taip pat yra nemažiau svarbus, reguliarus fizinis aktyvumas, mėgstamos fizinės veiklos, kuri teiktų žmogui dar plius malonumą. Taip pat, aišku, nerūkyti, vengti alkoholio, nes tas irgi yra vienas iš trigerių. Tai va, tai toksai kompleksinis iš esmės tas gydymas ir yra. Aišku, yra ir net įvairiausių prietaisų, jeigu medikamentinis gydymas irgi neefektyvus, kurie veikia elektrinės srovės, magnetinių bangų pagalba ir na, taip pat gali suretinti priepuolius ir padėti patiems priepuoliams. Tai čia tokios retesnės gydymo priemonės, kurios taip pat galimos. Čia, kai jūs vardinote nemedikamentinius būdus, tai aš pagalvoju, visiems mums tinka.
Visiškai, visiškai. Visiems galima pritaikyti ir nejausime mes tą galvos skausmą. Aišku, dar stresas, galbūt psichoterapijos galimybės, nusiventiliuoti šuniukų, kaniterapiją ar tai panašiai. Tai čia galima privardinti daug, ar ne? Taip, Būdų. aš dar tik kaip skausmo klinikos atstovas norėčiau paminėti, kad galvos skausmus patiriantiems pacientams dar viena iš gydymo taktikų, kurią galima pasiūlyti, tai yra intervencinis gydymas, pavyzdžiui, botulino toksino injekcijos periferinių nervų, tokių kaip pakaušinio nervo, trišakio nervo šakų blokados. Tai jokių būdų nėra pirmo pasirinkimo gydymas, bet tam tikrais sunkesniais gal kiek atvejais, kaip papildoma gydymo metodika, tikrai gali būti pakankamai veiksminga galvos skausmus ir veido skausmus patiriantiems pacientams. Žiūrėkit, visą tą, ką jūs dabar vardinate, nebuvo ankstesniais laikais, nes vis tiek anksčiaugi migreniniai arba galvos skausmai būdavo kaip tabletėmis tik tai, ar ne? O va, tą, ką jūs dabar išvardinote, tai čia yra tikrai kaip ir proveržys jau galima sakyti galvos skausmų gydyme. Taip, apie tą ir kalbame, minėdami tą multidisciplininį kompleksinį gydymą. Galbūt tie gydymai, tos metodikos gydymo būdavo skirtingose vietose, bet tačiau atsidarius galvos skausmų kabinetui, tas paslaugas bus galima pasiūlyti tiesiog vienoje įstaigoje po vienu stogu. Mes kaip tik apie gydymo būdus, kai pradėjom kalbėti, turime čia klausimą apie alternatyvius gydymo būdus, tai vat, būtent ir klausė osteopatija, akupunktūra, kaip aš minėjau, psichoterapija, tai ką jūs galite į tokius gydymo būdus dar replikuoti? Kalbant apie psichoterapiją, tai tikrai kognityvinė elgesio terapija kaip gydymo būdas tikrai tinkamas yra ir įrodymų turi. Taip pat dažnai migreną kartu lydi, kaip minėjau, ir nerimas, ir depresija, tai, na, tai gali kartu padėti ir tiems aspektams. Kalbant apie osteopatiją, akupunktūrą ir panašiai, tai yra iš esmės gydymo būdai, kurie klinikiniais tyrimais pagrindimo neturi. Tai va, tai iš esmės tų rekomendacijų irgi pateikti negalime, nes iš esmės rekomendacijos, kurias mes pateikėm, yra klinikiniais tyrimais įrodytos, ką mes bandėme pabrėžti irgi šito pokalbio metu. Saudus gal kažką dar pridėtų. Svarbiausia su alternatyviais gydymo metodais, na, nepakenkti. Jeigu tas gydymas yra pacientui veiksmingas, Ir nekelia rizikos sveikatai, kodėlgi ne? Labai, labai greitai mes čia išsamei pakalbėjome ir jau klausimai išseko. Nematome iš auditorijos kitų klausimų ir dar galbūt pabaigai galėtumėte tiesiog mums pasufleruoti, patarti, kaip pasiruošti ir arba ką žinoti prieš atvykstant į konsultaciją. Ką daryti, ko nedaryti. Taip, tai pacientai į kabineto konsultaciją registruojasi bendru santaros klinikų registracijos telefonu. Atvykstant reikėtų turėti, na, registruojantis reikėtų turėti šeimos gydytojo ar bet kurio kito gydytojo specialisto siuntimą. Prieš planuojant konsultaciją siūlytume pildyti galvos skausmų dienyną, jų yra įvairiausiose formose, popierinėse, telefoninės programėlės. Tai yra tikrai labai naudingas, informatyvus įrankis, kuris galėtų konsultaciją padaryti produktyvesnę. Na ir jau atvykstant, reikėtų žinoti, kokius vaistus vartojate, kokius vaistus teko vartoti anksčiau dėl galvos skausmų, atsivežti atliktų radiologinių tyrimų vaizdus laikmenose ir atliktų laboratorinių tyrimų rezultatus. Na, o tie, kurie netvyksta, tai būtume labai dėkingi, kad tą konsultaciją pavyktų atšaukti, jeigu planai pasikeičia. Tiesiog dėl to, kad ta vieta galėtų atitekti kitam žmogui. Apie vaikučius mes šiandien negalėsime atsakinėti, nes mūsų neurologai, gydytojai neurologai yra suaugusiųjų gydytojai. Tai dėja,
klausiančiųjų atsiprašome. Čia šiuo atveju apie galvos skausmus, kurie lydi suaugusį. Taip. Apie vaikučius galėsim kitą kartą pakalbėti. Na ir dėkojame nuostabiems mūsų naujai žengusiems neurologams į galvos skausmų kabinetą. Nors jūs dirbate santaros klinikose ne pirmą dieną, bet galvos skausmų kabinetas yra, kaip ir minėjome, nuo Liepos pirmos santaros klinikose tartas. Ir pacientai yra tikrai laukiami ir saugus dėl mūsų kompetencijų. Ir dėkojame santaros klinikų galvos skausmų kabineto darbuotojams, gydytojams, neurologams Julijai Valančienei ir Sauliui Andriuškevičiai. O mums visiems linkime kuo mažiau galvos skausmų. Nors turime kabinetą unikalų ir tokį su simpatiškais, mielais medikais, bet aišku, žinoma, visiems palinkėsime kuo mažiau ligų ir skausmų. Būkime sveiki ir iki kitų susitikimų.